Iš arbatų pardavimų gaunamos pajamos paskirstomos. Dalis atitenka kaimo bendruomenių renginiams rengti, o dalis investuojama į verslą. Dabar Kriokiškių kaime žvilga naujutėlaitė 6000 eurų kainavusi žolelių džiovykla. Šios bendruomenės yra iš savo uždirbtų lėšų įsigijusios naują džiovyklą, žymiai našesnę džiovyklą, kuri taip pat atitinka visus ekologinius reikalavimus. Jūs atvykote į Kriokiškių kaimo bendruomenę ir šitos patalpos yra naujai įrengtos ir tai mūsų jau antrasis toksai tokia vieta, kurioje tiesiog pasirinkom pastoviai įrengti stacionarią džiovyklą, kurioje būtų galima džiovinti vaistinguosius augalus. Vienu kartu galima įdėti apie 20 kg žalios medžiagos. Jeigu, sakykim, džiovinam kiaulpienės lapus, jos yra plonos, mažai yra skysčių joje, mažai reikia išgarinti, jos išdžiūsta per parą. Jeigu tai dėkim gysloti, jau jis džiūsta 2 paras. Ir atitinkamai kiekvienas augalas turi savo džiovimo laiką. Džiūsta gyslotis. Tai gyslotis? Taip, gyslotis, jis dar nėra pakankamai išdžiūvęs, va jis dar minkštas. Ir taip, čia yra 10 šitų stalčių. Ir įjungsiu, kad vėl toliau džiovintusi. Čia mes matom šilumą, kad galėtumėm reguliuoti, o čia vat yra drėgmė. Ir kada jau matom, kada jau čia būna 10 arba mažiau procentų, kad tai jau yra išdžiūvę. Mes dabar tik tai dar geras mėnesis, nuo balandžio pabaigos pradėjom džiovinti joje ir iš tikrųjų labai džiaugiamės šitu savo nauju aparatu. O kol aparatas džiovina vaistažolės, kitame kambaryje dirba kaimo moteris. Karpo jau išdžiūvusias žolelės, iš kurių vėliau bus maišomos ir fasuojamos arbatos. Su žolelėm užsiimam, žolelės renkam, karpom, fasuojam. O ar seniai prisijungėt prie šito Mažosios Lietuvos turtų projekto verslo? Mes nuo pradžios, pačios pirmosios, nuo pat pradžios, kaip įsikūrėm verslą šitą. Kursus lankė, mokymus. Laisvalaikio praleidimas ir taip, galbūt raminančiai veikia šitas darbas. Man asmeniškai smagus. Realiai dirbančių sezono metu yra iki 20 žmonių. Tų, kurie labai aktyviai dirba, tai 10-12 žmonių įvairiose vietose, įvairiose kaimuose, po keletą žmonių, tie, kurie tikrai dirba ir nori kažkiek tai užsidirbti. Yra apmokama tiesiogiai žmonėm renkantiem vaistažolę. Dažniausiai tai būna socialinės atskirties žmonės, socialiai pažeidžiami žmonės. Pensijinio amžiaus arba jaunuoliai, jauni vaikai. Pagrindinė pajamų dalis atitenka būtent žolelių rinkėjams. Štai jaunasis Pijus vos per pusvalandį pririnko pilną krepšį dobilų ir už tai gaus jau 1 eurų. Vienas jaunuolis, jam 13 gal metų, 14 metų, kartu su močiute ėjo rinkti, taip dieną iš dienos rinko vaistažolės. Jisai 4 dienas rinko nuo pirmadienio iki ketvirtadienio vaistažolės ir be abejo, jo draugai iš jo juokėsi, ką tu čia močiutė įsijoną įsikybęs pastoviai, vaikštai, tu nedraugauji, nežaidi su mumis. Tačiau, kada šeštadienį kartu su tėčiu jis už savo uždirbtus pinigus nuvažiavęs nusipirko naują dviratį, tuomet jau sekmadienio vakarą atėjo tie patys jo draugai, kurie iš jo juokėsi. Sakė, klausyk, gal tavo močiutė galėtų ir mus paimti kartu žolelių rinkti. Jie pamatė, kad jų užimtumas duoda tam tikrus rezultatus, o tie rezultatai tai buvo konkrečiai dviratis. Skirstant išlaidas, tiesiog apie 80% visų gautų pajamų yra atiduodama būtent tiem, kas renka vaistažolės. Užmokestis mokamas pagal nustatytus įkainius už skirtingas žoleles, o pats darbymetis čia būna sezono metu iki joninių ir po jų. Būdavo dienų, dar litais tuomet buvo, kada žmogus uždirbdavo netgi 100 ir daugiau litų per dieną.
Tiesa, ten reikia jau būti įgudusiam, reikia pirmą dieną nuėjęs tiek ir tikrai neuždirbsi. Uždirba įvairiai, gal apie 1000, truputėlį virš 1000 eurų per sezoną, per tą gerą mėnesį, pusantro. Kad tai truktų ištisus metus, būtų labai gerai. Bet žmonės, tie, kurie nori uždirbti, jie dirba ir užsidirba. Surinktos ir išdžiovintos arbatžolės tvarkingai surūšiuotos guli sandėlyje, o vėliau supakuojamos ir parduodamos. Kiekviena arbata čia turi žaismingą pavadinimą. Žmonės, kurie užsiima arbatų gamybą, jie turi gaminti skanias arbatas, kad vartotojas, jas vartodamas, net pats nepajausdamas, padėtų savo organizmui. Šios koncepcijos laikydamiesi, tokias arbatas ir gaminame, o pavadinimuose slypi šiek tiek to, ką mes norime pasakyti, ką jie patirs gerdami šias arbatas. Yra įvairiausių žolelių, tačiau turbūt vienas iš tokių kaip ir vizitinių kortelių mūsų, tai yra siauralapis gaurometis. Tai yra augalas nuo ne tik kad nuo įvairiausių ligų, bet tai yra lietuviška arbata, lietuviška žalioja arbata, o jeigu siauralapį gaurometį fermentuojame, tuomet tai yra ir lietuviška juodoji arbata. O arbata gaisrininkų, ką čia slepia? Ką daro gaisrininkai? Gesina. Žmogaus organizme, kada prasideda įvairūs uždegiminiai procesai, jas reikia truputėlį prigesinti. Na ir gaisrininkų arbata tą padės padaryti. Čia gaminama apie 30 rūšių įvairiausių arbatų, nuo raminančių iki tonizuojančių ir padedančių įveikti įvairius negalavimus. Pamario kraštas dėkingas tuo, kad pavasarį užliejamos pievos čia labai derlingos ir natūralios, tad visa produkcija ekologiška. Na, kokybė be abejo patvirtina ir žalias lapelis, tai yra, kad tai yra ekologiška arbata, EcoAgros išduotas sertifikatas visoms gaminamoms arbatoms ir daliai iš arbatų yra suteiktas tautinio paveldo ženklas, kuris reiškia, kad šita arbata, šita receptūra šiame krašte yra gaminama jau daugiau kaip 100 metų. Tai kaip ir anksčiau minėjau, čia mažoje Lietuvoje yra labai senos tijos ir kafijos, arbatos ir kavos gėrimo tradicijas, o kad gertų be abejo senos ir jo gamybos tradicijas. Tai džiaugiuosi, kad šiandieną Pagėgių krašto bendruomenės tas tradicijas tęsė, kuom tas kraštas yra išskirtinis. Čia yra labai silpna žemės ūkis, nėra intensyvaus žemės ūkio, nėra pramonės, todėl čia yra tikrai vaistažolės švarios ir jas surinkę tikrai mes galime pateikti vartotojams puikios kokybės produkciją. Tai ir yra turtai. Turtai, kuriuos mes visi turime, tik tais reikia, kaip mus kad mokė Virgilijus Skirkevičius, pasilenkti, pakelti ir tinkamai parduoti. O parduodamos naudingosios arbatos daug kur, užsakymų Vilkyškių bendruomenė sulaukia net iš valstybinių institucijų. Parduodame trimis šaltiniais. Tai yra pirmas, yra sudarytos sutartys ir tiekiame į įvairias parduotuvės. Dažniausiai tai būna specializuotos parduotuvės. Antra, tai yra mugės. Mugėse parduodame. Na ir trečia, tai yra įvairios firmos, įstaigos, organizacijos daro užsakymus. Čia vat irgi dėžutė, kurioje įdėta arbata. Pasieniečiai, kurie taip pat daro taip pat nemažai užsakymų. Dovanodami pas mus pagamintas arbatas, kartu dovanoja ir sveikatą savo partneriams. Lygiai tą patį šiais metais padarė ir Lietuvos Respublikos Seimas, kuris pas mus reprezentacijai užsakė pakankamai didelį kiekį suvenyrinėse pakuotėse arbatų. Tai tikrai esame dėkingi ir labai labai norėtume, kad ir kitos valstybinės įstaigos, organizacijos pasiektų pavyzdžių ir taip padėtų mūsų krašto bendruomenėm vykdančiom socialinį verslą.
uždirbtas lėšas vietos veiklos grupė išleidžia ne tik rinkėjų atlyginimams, bet ir bendruomenės poreikiams ir žinoma šventėms. Kita dalis pajamų, paskirstant pajamas, yra skiriama įvairių renginių švenčių organizavimui. Na, ar tai būtų kažkokios vaikų stovyklos, ar kaimo renginys kažkoks. Dar lėšų dalis yra skiriama švenčių metu, kalėdų, velykų proga. Yra aplankomi pagyvenę seni žmonės ir jiems yra dovanojamos tos pačios arbatos, bei už pardavus arbatas įsigytas lėšas nupirkti įvairūs reikalingi šventėm produktai, reikalingi šventėm dalykai. Taip yra, bendruomenė pradžiugina tuos vienišus senelius ir tai daro ne iš kažkokių kitų, o iš savo bendruomenės uždirbtų pinigų. Ateityje vaistažolių verslas planuoja plėstis, mat dabar didžiąją dalį darbų susijusių su pakavimu, dizaino kūrimu, pardavimu vadyba atlieka savanoriai. Mažosios Lietuvos turtai ketina rašyti testinį projektą ir vėl investuoti lyder priemonės paramos lėšas. Tuomet būtų galima sukurti daugiau darbo vietų. Galimybės plėsti pačią veiklą, patį verslą šiandien tikrai turime. Turime naujai padgamintą, paruoštą džiovyklą, turime daug kvalifikuotų žmonių, kurie geba daryti tai. Yra didžiausia problema būtent su realizacija. Mes tikrai neturime kvalifikuotų pardavimo vadybininkų, o to matome, kad šiandieną reikia. Tikrai negalime surasti tų pardavimo kelių, kurie mūsų tą gamybą leistų išplėsti. Rasdami realizavimo kelius, plėsdami gamybą, mes galėtume dar labiau įtraukti čia esančius socialinės atskirties žmonės. Taip pat galėtume finansuoti socialinius projektus įvairiausius, kurie vykdami šitame krašte, kitaip sakant, pajėgumų gaminti turime, tačiau neturime žinių ir pajėgumų realizavime. Svarbiausia, Pagėgių krašto bendruomenės žino savo problemas, tad jas reikėtų vadinti tiesiog iššūkiais, kuriuos įveikti ne taip jau ir sudėtinga. Vieną kartą jie tai jau padarė, o dabar naujos galimybės. Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonė Lyder programa šiam laikotarpiui iš viso skirta 88 milijonai eurų vietos projektams įgyvendinti. Šiuo atveju Vilkiškių bendruomenė ir aplinkinės bendruomenės, kurios dalyvauja šioje veikloje, tai yra turbūt kaip gerasis pavyzdys, kad tikrai tas pirminės lėšos, kurios buvo gautos, jos buvo tinkamai panaudotos tam, kad įsukti, užsukti tą socialinį verslą.